Mantas Savėnas ir Arnas Ribokas. Na čia jau dešinėkoja patogiau Savėnui. Ribokas galbūt daugiau imituoja, taip ir yra. Jau žinomas tas derinys, Mantas Savėnas! Mantas Savėnas muša įvartį į Kauno Žalgirio vartus ir pirmasis smūgis į vartų plotą baigėsi įvarčiu. Taip atsitinka, na čia jau Arno Riboko panašiai buvo su Šilutės komanda, kai išplėšė pergalę panevėžiečiai, būtent iš panašaus taško. Arnas Ribokas tuomet jau per pridėtą laiką pelnė antrą įvartį ir 2-1 laimėjo Šilutė. Žiūrėsime, kas smūgiuos dabar. Ribokas, jos smūgis į vartus ir Arnas Ribokas! Kas? Arnas Ribokas! 2-0! Pirmauja panevėžys. Čarlis Atsina, baudos aikštelėje. Galimybė! Ir 3-0! Čarlis Atsina! Sveikiname Panevėžio komandą įveikus Kauno Žalgirį ir patekus į aštuntfinalį.